Ar jūs kada nors dalyvavote Facebook konkurse? Ar dalinotės jūsų draugams neįdomiais įrašais, prašydami juos palaikinti? Gal netgi kiekvienam draugui rašėte asmeniškai, palaikink mano nuotrauką? O gal visiškai be jokio gėdos jausmo pirkote laikus iš trečio pasaulio Azijos šalių? Ir vis tiek nelaimėjote? Mėlėjai, tai tikrai reiškia, jog tą konkursą, nesvarbu koks jis bebūtų, laimėjo ne kas kitas, o Vytautas Juodeška. Prieš kelias savaitės viena populiari socialinių tinklų asmenybė pasidalino privačiu gana komišku susirašinėjimu su vienu skūter koncerto konkurso dalyviu. Visai netrukus Facebook įrašas susilaukė didelio susidomėjimo ir galybė žmonių, jų tarp ir įvairūs kompanijų atstovai, pradėjo dalintis labai panašaus tipo susirašinėjimais su tuo pačiu asmeniu. Iš pradžių visos situacijos nesureikšminau, tačiau vos po kelių Google ir Facebook paieškų patekau į labai gilų triušio urvą, iš kurio parsinešiau visai įdomios informacijos, kurią nusprendžiau pasidalinti šiandien su jumis. Šį video suskirstysiu į kelis skirtingus segmentus, kad jums žiūrovai būtų paprasčiau įsikūnyti į šio epizodo subjektą ir geriau suprasti didžiausio socialinio tinklo subtilybių. Taip pat video gali būti labai naudingas tiems, kurie žada ateityje daryti Facebook konkursus. Pauliau, tugi analitikas, davai kokį nors bairį su statistika. Statistika yra žiauriai nuobodu. Susipažinkite, Vytautas Juodeška. Šiai dienai, pasak jo paties, Vytautas per maždaug 4 metus jau yra nuskynęs net 642 Facebook konkursus. Kadangi konkursanto Facebook profilis yra viešas, aš nusigremžiau visą jo sienos informaciją už pirmosius 2 šių metų mėnesius, kad galėčiau geriau suprasti Vytauto sėkmės formulę. Per sausio ir vasario mėnesį Vytautas Juodeška sugebėjo pasidalinti net 1099 Facebook įrašais, iš kurių net 997 buvo konkursai. Taigi kasdien ant Vytauto sienos rasti vidutiniškai apie 19 įrašų. Verta paminėti, jog vasario mėnesį, trumpiausią metų mėnesį, jisai pasidalino net 600 įrašų, iš kurių 561 Facebook konkursai. Rekordinės dienos vasario 5-oji net 37 Facebook įrašai, 36 iš jų konkursai. Ir vasario 26-oji net 39 Facebook įrašai, 35 iš jų konkursai. Vasario 3 ir 4 dienomis Vytautui tikriausiai buvo atjungta elektra. Kito paaiškinimo aš tiesiog neturiu. Poravimosi šokis, elektrošokų ir bananų. Dalykas, kuris labiausiai patraukė mano dėmesį, žinoma, buvo tai, kaip Vytautas mėgsta komunikuoti su konkursų organizatoriais. Jeigu esate kada nors rengę Facebook konkursą, rimtai, visiškai nesvarbu, bele kokiam dalykui ar paslaugai, Vytautas greičiausiai jame dalyvavo ir jeigu per kažkokį neįtikėtiną atsitiktinumą jam to konkurso laimėti nepavyko, galite tikėtis panašių užklausų. Sveiki, tai kas laimėjo bilietus į skuter? Sveiki, norėčiau pasirauti, galbūt kažkas iš konkursų nugalėtų neatsimė laimėtų kvietimų ir turite atlikusių? Aišku, o dar pralošti? Gaila, kad praleidau tokį konkursą. Gal greitų metu dar pralošti bilietų? Sveiki, ar dar galima tikėtis šiandien konkurso iki rytojaus į jūsų pasirodymą? Sveiki, kai susirašinėjime minėjote, kad greitų metu turėsite konkursą, praėjo daugiau kaip 3 savaitės be konkurso nematyti. Kodėl nepaskelbėte? Sveiki, kada skelbsite skuter nugalėtoją? Praeitam konkurse nusisuko sėkmė, tai galbūt šitam pasiseks laimėti. Labai su nekantrumu laukiu nugalėtojo. Na, bet galėtum dar vieną konkursą ir padaryti, jei bėra laisvų vietų. O tai kodėl puslapio fanams gailite dar pralošti? Tai kad turite labai daug kvietimų, tai kodėl nepadarius konkurso? Kodėl neatrašote? Facebookas juk rodo, jog žinutės esate perskaitę. Nu, bet jei kvietimų turite, kodėl negalite pralošti? Niekaip nesuprantu, kaip iš viso atsiranda tokių žmonių, kuriems gaila dėl puslapio fanų konkursą paskelbti. Turite daug kvietimų, tai jei du pralošti, ar kažkas blogo atsitiks? Klausiau dar jūsų, kada paskelbsite nugalėtojus konkurso ir nepasakėte. Šiandien norėjom su draugais sudalyvauti. Būčiau jėmis pirmą vietą, o dabar likau be prizo. Apgailėtina! Kada sekantis laikrink konkursas dėl fotoknygos? Kada atrašysite žinutę, rašo, kad perskaitėte? Kaip suprantu, net jeigu konkursą niekada nerengėte, Vytautas gali prisistatyti jūsų asmeninės žinutės. Sveiki, ar turėsite konkursų kvietimams pralošti filmą? Ką? Nu, Facebook konkursų. Jeigu Vytauto pasiūlymai surengti konkursą jūsų nesudomins, ar tiesiog nuspręsti jį ignoruoti, būkite tikri, jog Vytautas imsis labai griežtų priemonių. Kokia gėda jums turėtų būti apsimelavote man, o aš kaip durnelis ir laukiu, per kalėdas pagailėjote bilietų puslapio fanams ir net prieš naujus pagailėjote konkursą paskelbti. Unlike jūsų puslapį aš ir mano panelė. Kalbu su žmogumi, kuris mane eilinį kartą apgavo, o kai pas jūsų rėmėjus konkurse buvau surinkęs daugiausiai like ir prizo negavau nakvynės, jums buvo nusispjaut. Nusileidau ir tikėjausi, kad neapsimeluosite savo pažadais, na bet ką padarysi, jei esate melagis. Susisieksiu su direktorium įmonės, vis tiek už tave yra aukščiau pareigose. Nemanau, kad jam bus malonu išgirsti, ką apie jumis papasakosiu. Dabar įdėmiai klausyk, parašai savo vardą, pavardę, pareigas ir numerį. Nenorėsi gražiuoju, eisiu iki įmonės direktorių ir bet kuriuo atveju sužinosiu, kas administruoja. O tada jau eis kalba dėl jūsų tolimesnio darbo įmonėje ir nei kiek nejuokauju. Lauksiu iš jūsų žinių. Kartais pokalbiai gali greitai eskaluoti labai nemalonę linkme. Galite nespėti nemirktelti, o šis mandagus jaunuolis jau grasina jums sulaužyti nosį. Tai atsiųsite pagodos prizą. Nesiūsime. Jūsų profilio nuotraukai pagodos prizas jums iš kairės. Geros dienos. Jėzau, kaip miela. Tai kaip tada darysim? Eisim daužytis? Tu mane gazdini, ar man privažiuoti ir šiandien tau nosį sulaužyti? Asilė, prašaisi į snukį gauti. Tu negalvo, kad man rytoj nepavyks sužinoti, kas sėdi kitoje ekrano pusėje. Numesk savo Facebook ir susirašom, galėsim susimatyti ir išsiaiškinti. Bijai, kad nosį sulaužysiu? Tavęs laukia toks pats likimas kaip apsauginio Akropolyje. Kas atsitiko Akropolio apsauginiui?
Ai, nu wow, čia tiesiog yra atviras grasinimas nužudyti. Žinau, ką jūs galvojate. Kodėl mums tiesiog neužblokavus Vytauto Facebook paskyros? Na tai veikia tik iš dalies, nes iš karto po to prisistato gerbiamo Jodeškos gyvenimo draugė. Gal galite paskelbti dar konkursą puslapio fanams į Scooter? Neturime jums ką net atsakyti. Sėkmės. Kaip suprast? Aš jūsų klausiu, ar galite dar konkursą paskelbti? Neugi gaila dėl puslapio fanų. Arba pats konkursų čempionas visiškai to neslėpdamas su jumis susisieks jau iš kitos Facebook anketos. Sveiki, čia Vytautas rašo, nes tik dabar pastebėjau, kad mano anketą užblokavote be jokios priežasties, kai neturite teisės to daryti, nes tai yra įmonės anketa, o ne asmeninė, ir dabar negaliu jūsų konkursuose dalyvauti. Tu pagiringas, pareigingas, pagirūnas. Vytautas turi begalę prizų ir žinoma visiems jiems skirtas Facebook fotoalbumas. O ką, jūs taip nedarot? Peržvelgti visus jo trofėjus mums užtruktų labai daug laiko, tad aš atrinkau kelis man labiausiai patikusius ir tokius, kurie padės geriau nutapyti tikro konkursų čempiono portretą. Laimėtos dvi brangios procedūros Eglės sanatorijoje. Laimėtas brangus miego aparatas. Oficialiame tinklapyje šis miego aparatas kainuoja $18, o lietuviškame tinklapyje €23.50. Laimėtas brangus akumuliatorius ir kalendorius. Laimėtas brangus Jūratės kepsnys. Jūratės kepsnys su bulvytėmis Chicky House užkandinėje kainuoja €3.90. Laimėtas brangus šokoladas. Laimėtas brangus automobilių langų plovimo skystis. Lesta automobilio stiklų ploviklis kainuoja €3.19. Laimėtas brangus automobilio kvapukas iš Autogarbus. Pačių Autogarbus Facebook puslapyje šie kvapukai kainuoja €3. 5,50 € jeigu perkate 2 vienetus. Laimėtas prabangus cheminis salono valymas. Laimėtas pirkinių maišelis. Oh, come on, Vytautai, tu esi konkursų čempionas. Kas čia dabar? Kas dalyvauja konkurse dėl maišelio? Laimėtas prabangus medus. Tiklainėlis šerkšno medaus su spanguolėmis jų oficialiame tinklalapyje kainuoja €5. Neteisiu, tik informuoju. Laimėtas... Jūs rimtai? Oho, toks vaizdas tikrai nėra niekada mokėjęs už kino bilietą. 3 metus su panele vaikštau kiekvieną premjerą nemokamai, bet pasibaigė kvietimai, tai konkursų ieškau. Ha. Okay. Volkswagen Passat su visais patogumais. Vytautas Jodeška taip pat yra neblogas prekių ar paslaugų tiekėjų recenzentas. Nuėję jo Facebook atsiliepimų skilti galime nesunkiai atspėti, kur ir kada pastarajam yra pasisekę laimėti konkursą, o kur pritrūko sėkmės. Arba kaip vienas mano draugas yra pasakęs, gal kai kurių dalykų aš ir nesuprantu, bet ką jau ką moku, tai reitinguoti 1 arba 5 žvaigždutėmis. 1, 5, 1, 5, 1, 5. Vytautas 2 kartus įvertino Circle K, 1 kartą 1, kitą kartą 5. What? 1, 5, 1, 5, 1. Ne, nu šito tai aš jau tikrai neatleisiu. Sinano kebabai yra top 3 kebabai. Yra 3 geriausi kebabai Vilniuje. Tik dėl to, kad jie to nesurinkė kažkokio konkursų, tu jiems dabar skirsi vienetą. Atsimk savo vienetą. Atleiskite, šiek tiek pasikarščiavau. Tai visgi pažiūrėkime, už ką tas vienetas. Apgailestaujame, jog nepaskelbus jūsų mėgimo surinko daugiau laiką ant komentaro tipo konkursų, jūs vertinot mūsų kebabinę vienetų. Kodėl aš nei kiek nesistebiu? Dulkinį kilimą raumenimis žuvusiais. Dažnai pastebėsite Vytautą prašantį surinkti konkursą, kurio nugalėtojas būtų sprendžiamas pagal daugiausiai laikų surinkusius įrašus. Man tai iš pradžių pasirodė labai keista, todėl kad 1000 konkursų, kuriais jis dalinasi ant savo Facebook sienos, tesulaukė vidutiniškai 3-4 laikų. Nutariau šiek tiek giliau panagrinėti, kodėl būtent tokio tipo konkursai Vytautui atrodo patraukliausi. Na, paimkime, kad ir šį autopuošybos LED lempučių rinkinį, kurį konkursantas laimėjo rinkdamas laikus. Atsidarome autopuošybos Facebook puslapį, nusileidžiame iki paskutinio LED lempučių konkurso įrašo ir štai randame Vytauto pateiktą nuotrauką, kuri su 178 laikais buvo pergalinga. Ekrane matote, kokie profiliai yra sulaikinę šią nuotrauką, o išsamesnė analizė parodė, jog iš 178 laikų tik 31 yra iš lietuviškų anketų. Einame prie kito konkurso. Atsidarome topprekės.lt Facebook puslapį, susirandame Elsos nuotrauką ir komentaruose ieškome konkurso nugalėtojo. Šiam žaislui laimėti Vytautas aplikavo kartu su savo drauge. Na žinote, dėl visa ko, juk niekas nenorėtų praleisti progos laimėti. Kodėl jūsų eglutės tokios skirtingos? Jūs ne kartu gyvenat? Ar čia bent jūsų eglutės? Šiuo atveju Monika Nugarytė laimėjo šį konkursą surinkusi 153 laikus, iš kurių vos 4 yra iš lietuviškų anketų. O antroje vietoje likęs jos mylimasis 147 laikai, taipogi vos 4 iš jų lietuviški. Jūs tikriausiai galvojate, jog šią Facebook valiutą Vytautas perka, bet aš jus patikinsiu, jog taip tikrai nėra. Nu hebra, dėl dievo meilės, ką tik dalyvau konkurse dėl 2 eurų vertės LED lempučių. Jeigu nueisime į gerbiamo Jodeškos Facebook grupių polapį, rasime daugiau kaip 20 skirtingų užsienio grupių skirtų laikams rinkti. Ir tai nėra jokia paslaptis, iš tiesų Vytautas gana atvirai apie tai šneka. Įdomu, iš kur tiek arabų pažįsti, kiek dabar kainuoja tiek laikų nusipirkti. Ar tau su galva negerai, jeigu kalbi apie pirkimus? Nueini į grupės užsieniečių ir mėtai nuorodą prašydamas laiką. Už tai ir laimi visų įmonių konkursus. Tokias pergalės jis netgi visiškai pateisina. Visų pirma, per grupės nei viena įmonė nedraudžia, už tai ir laimi visus laik rinkti konkursus. Visų antra, man tai patogiau laik rinkti, negu artimus draugus nervuoti su spamu. Vytautai, nemėgstate spaminti artimųjų? Ar jūs matėte savo Facebook sieną? Visų trečia dabar atostogų parke poilsiauju, tad netrukdyk, nes tavo nuomonė čia niekam neįdomi.
Sakydamas, jo konkurso organizatoriai nedraudžia rinkti laikų iš trečio pasaulio Azijos šalių, Vytautas nėra neteisus. Ir aš tikrai nesu kažkoks moralės etalonas, kad galėčiau aiškinti, kaip reikia dalyvauti Facebook'o konkursuose. Tačiau manau, jog nei vienai lietuviškai kompanijai, norinčiai pasiekti didesnę tikslinę auditoriją, ta prasme lietuvius, nėra reikalingi paspaudimai iš už 6000 km. Kaip ir tau, Vytautai, nėra reikalinga Elsa žaislinė lėlė. Stovi palei kelią prisidengęs krūmais. Suprantama, jog šiais laikais tokia veikla tikrai neliks nepastebėta negailestingųjų internautų. Diskusijos apie Vytautą ir jo gyvenimo maniją įžiebė kelis mimus. Čia tokie kaip internetiniai bairiai. Atseit. A girdi konkursų turi? A jai rasiu? Facebook konkursas like, share ir eisim daužytis. Nu, hebra. Ir žinoma, mano mėgstamiausias, tai nuotrauka, kurią vis dar galima rasti Vytauto Facebook paskyroje, kurioje jis laiko 1790 metais suformuotų jungtinių Belgijos tautų vėliavą su grotažymė Mes už Lietuvą? Neturiu žalio supratimo, kuo tai susiję. Vėliava, Bersk. Neįdomu man ta vėliava, dėl konkurso greitai fotkinaus. Tau siunčia linkėjimus Egidijus Dragūnas. Apibendrindamas pasinaudosiu senai mirusio lietuviško internetinio bairio citata. Nereikia taip daryti. Maždaug 3 dienų bėgė, nuo tada, kai pasidalinsiu šio video, įvyks 2 dalykai. Pirmasis, Vytautas parašys man privačiai, siūlys susitikt, pradės spėliot mano namų adresą ir galiausiai grasins atvažiuot sulaužyt man nosį. Nesijaudinkite, su tuo susigyventi aš galiu. Tačiau antras dalykas, Vytautas, žinant jo žymiosius metodus, greičiausiai bandys iš trečio pasaulio šalių užsakyti begalę dislaikų šiam video. Tad nepatingėkite spustelti patinka, kad galėtumėm atsverti juos YouTube like dislike sekcijoje. Malonu, labai dėkoju. Tokių konkursų kiek juk tikrai turėjo būti nors vienas, kuriame jis turėjo pateikti kažkokią tai video interpretaciją. Dabar paieškom. Sveiki, šiandien vakarienį valgysiu savo mylimiausius Estrella čipsus. Reikėjo šitą anksčiau surast, būtumėm puikiai pritaikę kai kuriems jo komentarams. Sveiki Vytautai, laimėtojas buvo paskelbtas vakar. Mission failed. We'll come next time. Žmonės, kurie dalinasi gyvomis koncertų vaizdo transliacijomis iš savo telefonų, nusipelno atskiro video mano kanale. Kaip rūmų mergaitėm taip lengvai išeina? Vilniuje debesuotos su pragiedruliais, Kaune ir Klaipėdoje po 6 ir 8 laipsnių šilumos.